aš nežinau. Man tai lengva nebuvo, nežinau. Nu, jam buvo darbo, jisai... Šiandien jau laukiau, kada baigsis. Sukiojo ten keliose vietose ratus, pasukiojom, bet visumoj tai, nu, čia, vat, kai gauni 300 kilų, tada ir paaiškėja, žinai, kas tos 300 kilų gali atlaikyti, nes čia yra svarbiausias dalykas. O sprinteriai visi iškritinėjo, vat, 50 kilometrė. Ten buvo tiesiog krūvos mašinų. Ir labai faina, kad lenkt gali visur. Dabar mes važiuoji ir tiek nusileidi nuo kopų ir tiek platu kaip Afrikoje, kad gali lenkt, tau nemaišo. Vat mes apsilenkėm gyvai tiek šiandien mašinų, kad tiesiog, žinai, vat tas irgi. Tai ką? Lema, nerealiai. Antanas tikrai porą kartų taip išviniojo. Nes pristoja mašinų šlaikuose. Kokios 5-6, viską užėmė visas trajektorijas, tai aš ten kaip fiškės tarp jų. Man dar reikia sukti ir žodit. Jam apsisuko galva, rytoj gers vaistus, nes iš tikro šiandien turėjom biškį.